Na ir kaip praėjo kelionė? Na visai neblogai, tik jaučiuosi truputėlį pavargusi. Ar jau pasiruošusi, kad tau parodyčiau Kauną? Žinoma, tik ar aš tavęs nesutrukdysiu? Žinoma, kad ne. Eime! Štai pažvelk, čia yra soboras. Oi, koks didelis. Tai yra švento Arhangelo Mykolo bažnyčia, bet įsivadina jie tiesiog soboru. O gal žinai, kelintais metais jį pastatyta? Taip, žinau, soboras pradėtas statyti 1891, o baigtas 1893 metais. Tai labai gražus pastatas. Na taip, o dabar eime toliau. Eime. Tai dabar mes esame garsiojo Laisvės alėjoje. Ji laikoma Kauno simboliu. Aš apie ją esu daug girdėjus, tik niekada neteko čia būti, nes dar nekarto nesu buvusi Kaune. Tai pagrindinė miesto gatvė. Jos ilgis 1621 metras, o soboras ją dalina tarsi į dvi nelygias dalis. Netoli šios gatvės yra karo muziejus, galiu parodyti. Žinoma, man viskas labai įdomu. Na va, štai ir jis. O, kokias patrankas. Ir kokie liūtai. O gal žinai, kas jame eksponuojama? Čia yra net 13 salių, kuriuose sukaupta daug eksponatų, kurie yra apie Lietuvos kelią į nepriklausomybę. O dabar eime Rotušės aikštę, ten taip pat labai gražu. Eime.
Kauno rotušė vadinama Baltaja gulbė. Jis stoja senojo miesto aikštėje jau 460 metų ir džiugina kauniečius bei miesto svečius savo nepakartojamų grožių. Taip, ji balta kaip gulbė ir labai graži. O kas jo dabar yra įsikūrę? Šiuo metu rotušėje vyksta civilinės santuokos registracija bei pirmieji garbingi miesto svečiai. Pasirašomos sutartys vyksta oficialūs renginiai. Na taip, Kaunas tikrai labai gražus. Nors pamačiau tik dalį miesto, jis man paliko didžiulį įspūdį. Tai dar ne viskas, eime, parodysiu tau Kauno pilį. Įspūdinga, tiek daug gamtos, gali vaikščioti ištisas valandas ir grožėtis pilimi. Taip, Kauno pilis yra seniausia mūrinė pilis Lietuvoje. Ji pastatyta 14 amžiuje, tačiau dėl svarbios strateginės padėties buvo dažnai puldinėjama. Jurga, tu tikrai daug žinai apie Kauną. Juk tai mano gimtasis miestas. Gal nori nueiti į Neries ir Nemuno upių santaką? Ten labai gražu. Gal kitą dieną, šiandien ir taip jau daug apžiūrėjome. Truputėlį jaučiuosi pavargusi. Na taip, aš irgi šiek tiek pavargau. Ačiū, Jurga, kad aprodėjai man savo gimtąjį miestą. Gal eime į kokią kavinį išgersim arbatos? Gerai, džiaugiuosi, kad galėjau padėti. Gera mintis, eime.